Keliaujam toliau po Ženevos automobilių parodą. Aišku, labai norisi pamatyti Dakaro automobilį, bet prieš tai elektrifikacija, kai dabar svarbiausia mūsų kryptis. Renault pristato savo atnaujintą penktuką. Revoliucija, ar kaip kitaip tai reiktų pavadinti, kai senas 72 metų automobilis įgauna naujus bruožus, tampa elektromobiliu, traukia akį. Na ir be abejo, tai turbūt labai svarbus pareiškimas mūsų rinkai, nes mūsų rinkai, ką, visi nori tų crossoverių vadinamo SUV, ne juos reikia tobulinti mažus, smagius miesto automobilius, nes čia yra e-judumo esmė. Keliaujam į premjerą, Renault R5 E-Tech. Sėdynė vis tik atsisėst. Čia tik preliminarus apėjimas automobilio, be abejo. Išsamesnė apžvalga pateiksim šiek tiek vėliau. Dabar grūdamės kuo arčiau. Visus atrodo jaukus. Sėdynės beje pagamintos iš 100% perdirbtų medžiagų. Nebeliko odos daugiau. Toks nedidelis bagažo skyrius, bet čia vėlgi B segmentas, mažas miesto automobilis. Jeigu erdvė gale šiek tiek ir supeikiau, tai priekį sėdėti tikrai malonu, jauku, mažas elektromobilis tikrai sukelia emocijų. Tai turbūt yra svarbiausia, kad šiais laikais elektromobiliai sukeltų emocijų, ypatingai vairavimo savybės, na ir be abejo, Vehicle to Grid sistema, kuri leidžia sutaupyti pinigų, kaip sako prancūzai, iki 50% elektros sąskaitos, kitaip tariant, įsikrauni bateriją, kai jinai, kai elektra yra pigi ir atiduodi į tinklą, kai pabranksta, tai galima bus daryti tokį biznį, bet kita vertus, Vehicle to Grid technologija nėra visiškai nauja, jau ir Nissanas apie ją kalbėjo, ir Hyundai'us ir kiti gamintojai. Bet svarbiausia be abejo kaina, šitas elektromobilis kainuos apie 25 tūkstančius eurų. ID2, sakykime, vienas iš konkurentų, kuris, Volkswagen ID2, kuris pasirodys anksčiau. Tai galbūt čia Volkswagenas turi privalumų, tačiau, jeigu kalbėtume apie ryškumą, va, kaip pamačiau pirmą kartą modelį, iš tikrųjų atrodo įspūdingai toks jaunimui tikrai turėtų patikti ir galbūt kaip antras automobilis šeimoj taip pat baitų, bet jis pasirodys tik tai 2025 metais, taigi laukti reikia dar gana ilgai.